vilnietė Kristina klausosi jai skirtos dainos. Būtent taip su mamos diena ją sveikina į grupę susibūręs ketvertukas, trys sūnus ir dukra. Moteris sako, kad vaikai jos didžiausias turtas ir laimė. Tiesa, dar prisimena, kaip žinia, jog laukėsi keturių vaikų, šokiravo ir ją, ir vyrą. O aš galvoju, ar tai būna, ar tai tiesa, ar taip gali būti. Kažkaip tokia situacija negirdėta man buvo, aš buvau šokiruota. Moteris sako, kad vyras labai padėjo auginti vaikus. Sunkiausia būdavo, kai viską reikėdavo suspėti vienai, apie laiką sau net negalvodavo. Vyras visada atvažiuodavo man padėti pamaitinti per pietų. Ir vieną kartą taip išėjo, kad jis negalėjo sugrįžti. Įjungiau televizorį su filmuku vaikišku, visus keturius, kaip tą švarką varnelę pasadinau. Ir greitai paruošiau košytės ir kiekvienam va taip va greitai reikėjo va pamaitinti. Gimus ketvertukui moteris suprato, kad jos gyvenimo tikslas išauginti dorus vaikus. Atsisakiau, aišku, gal tokį bendravimą daugiausiai su savo draugais. Jie man skambindavo, o šiaip tai grįžtų, aišku, ten. Gal mano netokia karjera, kaip karjera. Aš esu ne karjeristė, bet gal čia apribojau savo. Aš skiriau savo gyvenimą savo šeimai. Mano pagrindinis darbas tai yra mama. Visi keturi vaikai myli muziką, groja, dainuoja, o vienas jų dar ir piešia. Grupę sukūrę broliai ir sesuo, sako, jau pripratę visiems aiškinti, kad tikrai yra viena šeima. Šokas, jie iš pradžio, 5 minutės gal netiki, ko aš pasakiau, kad mes ketvirtukas, mes keturi gimėm vieną dieną. Jie pradeda gilintis, klaustis, ką, kaip, kur, kada ir taip toliau. Nenusibosta tie klausimai, tos nuostabos, ar jau pripratai? Čia pripratau, čia mano gyvenimas. Jaunuoliai sako, kad yra geriausi draugai. Jausmas nuostabus, niekada nebūna liūdna ir kas yra gero, galiu rasti kiekvieną dieną, kažko paklausti, visada atsakys. Jeigu nori jaunų patarimų, tai broliai ir sesė visada padės. Gyvenimas labiau smagesnis, visada jaučiuosi toks pilnas, nevienišas. Evelina sako, kad turėdama tris brolius visada jautėsi saugi. Jaučiuosi labai saugi tarp vyrų ir apskritai mes labai draugavėm. Tarp mūsų yra toks ryšys, mes visi kiekvieną jaučiame, perginame vienas už kitą. Vaikus užauginusi Kristina sako, kad dabar jau suranda laiko sau, o turint keturis pagalbininkus, jai keturis kart lengviau. Ačiū tau, mamytė. Reporterė Sandra Kindiuk, Vilnius.